Sveiki, šis projektas prasidėjo dėl senos svajonės turėti didelį sodą. Tai pirmas žingsnis reikėjo pasirinkti sklypą už pakankamai adekvačią kainą. Po beveik metų paieškos buvo rastas netoli namų sklypas, kuriame augo nemažai karklų. Tačiau buvo nuspręsta, kad tose vietose, kur augo karklai, bus tvenkinys, nes tenai dažniausiai kaupiasi drėgmė. Štai ši vieta, kur bus tvenkinys, ir prasidėjo darbai. Reikėjo nusiimti visą augalinį sluoksnį, o prieš tai išrauti karklus. Todėl radau kaimynystėje ekskavatorininką, kuris atliko šiuos darbus. Taip atrodė nuimti karklai ir augalinis sluoksnis. Pažymėjau ekskavatorininkui 10 arų ir jis galėjo pradėti kasti kūdrą. Tuomet reikėjo karklus suskirstyti į krūvas ir augalinį paskleisti aplink kūdrą. Štai taip atrodo paskleistas augalinis ir tolumoj matosi tos karklų sukrautos krūvos, kurias po to reikėjo samdyti atskirai bobketą su mulčere galinga, kad juos sumulčiuotų ir paskleistų aplink. Nu, čia jau pavasaris ir pasimatė tam tikros problemos dėl sniego tirpsmo. Buvo pastebėta, kad gana didelis kiekis vis tiek atbėga iš aukštesnės sklypo dalies ir jisai nepatenka į naujai iškastą kūdrą, nes yra aplink kūdrą padarytas tam tikras pylimas, paaukštinimas, kad gruntiniai vandenis neužterštų, nesudrumstų vandens. Todėl buvo priimtas sprendimas perkasti tą visą aplink esantį pylimą prieš kūdrą ir po to pylimų nutiesti vamzdį, į kurį pasijungs drenažinę šlangą, kuris surinks paviršinius pavasarinius vandenis. Na ir visi darbai tokiu oru buvo tikrai purvini, tai vat vieni žengus į tą košę, batai būdavo tokie. Na, kovo pradžioje buvo pratirpęs visas sniegas ir gavom šaltuko iki minus 5, todėl skubiai skambinau rezervuotam bobketui, kad atvažiuotų, sumulčiuotų tas visas karklų krūvas ir paskleistų po sklypą. Na ir taip atrodė jau kovo pradžioje aplink tvenkinį išlygintą žemę. Čia jau kovo galas. Na ir balandį prasidėjo jau ir kiti darbai, tai yra vagų ruošimas medelių sodinimui. Nors jau buvo balandžio galas, tačiau matėsi, kad tam tikrose vietose drėgmė nenori taip lengvai susigerti į gruntą. Todėl buvo priimtas sprendimas kasti dar vieną nedidelę 3 arų kūdrą, ją sujungti su didžiaja kūdra drenažinė šlanga ir taip pat dar papildomai uždėti drenažinės šlangos kitoje drėgnoje sklypo vietoje. Įsimatuotas atstumas nuo naujos kūdros vietos iki šulinėlio, kuris stovi prieš didžiąją kūdrą. Ir kadangi jau buvo visa technika, tai yra buldozis ir ekskavatorius, tai visi darbėjosi labai sklandžiai. Su ekskavatoriu miškose trančėja nuo naujos kūdros iki šulnelio, paklojom šlangą, rodomuoju pirštu pažymėtas drenažinė šlanga ir jinai veikia kaip persipilimo šlanga, kai pirmoji kūdra prisipildo pilna, o kitam gale matosi drenažinė šlanga, kuri nusausina kitą sklypo drėgną vietą. Štai taip atrodo jau po buldozerio išlyginimo reljefas. Vaizdas iš drono, čia jau teko samdyti dar vieną pažįstamą, kad su bobketu pralygintų visus nelygumus tarp abiejų kūdrų, kur buvo paskleistas augalinis sluoksnis. Na, kol vyko visi kasybos ir lyginimo darbai, mes tuo laiku jau sodinome braškes tarp plevelės ir tuo pačiu kai kuriuos medelius jau. Bet apie tai papasakosiu daugiau kitame video. O čia matosi iš aukščiau vaizdas, kur yra mažoji kūdra ir didžioji, ir kaip drenažinė šlanga jungia jas tarpusavyje.
Jam žinome, kaip sklypas atrodo po visų kasinėjimo ir po to lyginimo darbų. Ir jau esam pasiruošę naujam etapui, tai yra sodinimui. Bet apie tai papasakosiu kitame šio projekto epizode. Dėkuoju už dėmesį, iki kito karto.